Tokios mintis kaip ir po kiekvieno tų pirmų rungtynių preseasone, tai kaip labai daug ko dar trūksta, tai manau, kad tai yra normalu, bet užbaigėm kažkaip rungtynės su tokia kažkaip slogiai, tai turim kur dirbti, bet sakau normalu ir žiūrėsim, kaip bus toliau. Kokie buvo pagrindiniai akcentai prieš rungtynės, ką akcentavo treneris? Nu kaip, savo tos dalykus, ką dirbam per treniruotę, tą savo gynybą, to duoti tą kontaktą, kai buvo jau daugiau tų taškų, tai kad neatsipalaiduot. Nu, sakau, dirbam ant savo dalykų, per daug jų ten kažkaip ir neskautinom, tai sakau, kaip pavyko, sakau, žiūrėsim video. Labai daug dar klaidų, bet vėl normalu. Susidarė toks vaizdas, kad abiejose aikštės pusėse toksai didelis intensyvumas nuolat. Čia dalykų? Nežinau. Ar aš iš šono nežiūrėjau, tai tikrai galim greičiau žaisti. Aišku, gal dabar visi įsilgia to krepšinio, visi nori mesti, nori bėgti, gal taip ir atrodo, bet daug kartų reikėjo galvą biškį jungti, bet vėlgi tas ateis, kaip ir kojos ateis, tas supratimas, ką norim žaisti, kur norim atakuoti ir turėtų būti geresnis vaizdas, aš tikiuosi. At first it was very cool to play, you know, since a long time nobody play, so first game we enjoy. I think we play pretty well for our first game. We can improve for sure also, and we will do it. No, we enjoy. How do you feel? How is your physical condition? Feeling good. I'm happy about my summer. I'm feeling in shape. I'm healthy. So no, I'm glad. What were the main goals of this match? What coach said before the game? To win, for sure. We try to win every game, but no, we also try, you know, to put together during a game what we have seen in practice since the beginning. And like I say, I think we did pretty well.